Panevėžio Lietkabelio klubas baigė įgyvendinti Eurolygos inicijuotą projektą One Team. Šio socialinio projekto pagrindinis tikslas – socialiai pažeidžiamų visuomenės grupių integravimas ir ugdymas pasitelkiant krepšinį. Vykdant programą ne tik žaidžiamas krepšinis, įvairūs sportiniai žaidimai, bet ir diskutuojama jaunimui aktualiomis temomis. Eurolyga organizuoja savo socialinę programą One Team, kurios dalyviai esame ir mes. Ir pirmą kartą tenka organizuoti šitą turnyrą čia Panevėžyje, kadangi Panevėžys krepšinio klubas Lietkabelis yra naujas Eurolygos organizuojama turnyrų dalyvis. Ir iš tikrųjų tai buvo mums tikras iššūkis, kadangi tiek Lietuvoje vykdomi, tiek mūsų vykdomi projektai, jie skiriasi savo struktūrą, jie yra daug paprastesni, o čia mes turėjom 8 savaitės labai gražaus laiko su Algimito Banzos globos namais, kur leidom nemažai laiko su vaikais, vedėm jiem paskaitas, sportavom aikštelėje. Ir viso šio projekto tikslas yra krepšinio pagalba prisidėti prie, galima sakyti, socialiai jautrių klausimų sprendimų miestui. Pasak projekte dalyvavusios Panevėžio kolegijos atstovės Jūratės Baltušnikienės, pirmiausiai skiepijamas poreikis nuolat kelti savo tikslus, planuoti ir juos įvykdyti. Šiai temai skiriama didžioji dalis vykdomų sesijų. Tai yra labai svarbu, nes krepšininkai vaikams tai yra žvaigždės, autoritetai, kurie skatina juos lygiuotis ir sekti jais. Tai aš net nesugalvočiau geresnio pavyzdžio, kuris galėtų vaikus įkvėpti, būti geresniais ir siekti gyvenime didesnių tikslų, galbūt nei jie šiandien juos turi. Tai net nebejoju, kad taip ir bus. Jie taps geresni, geriau išsilavinę ir geriau integruosis į visuomenę. Pačios geriausios vaikų emocijos, plačios šypsenos veiduose ir noras kuo ilgiau pabūti kartu. Pats geriausias atpildas visiems dalyvaujantiems projekte One Team. Vienas iš projekto ambasadorių komandos treneris Gintaras Kadžiulis sako, jo projekto nauda akivaizdi, ypač prisiminus pirmąjį jų susitikimą. Būtent tas pirmas kartas tikrai jis buvo nedrasus ir buvo susipažinimas vienaip kitaip. Galbūt jie jau greičiau laukė, kada eisim daryti kokių tai žaidimų ant aikštelės. Tas pirmas susitikimas, jo, jis buvo kažkiek gal sukaustytas, o po to kas kartą viskas tik drąsėjo ir tikrai mes susidraugavom ir mes visi, tiek mes žaidėjai, tiek treneriai laukiam jau šitų susitikimų su šitais vaikais, būdavo praeina savaitę ir tikrai jų pasilgsti. Ir tikrai labai smagu ir labai gaila, kad šis projektas baigėsi. Lietkabelio ir Eurolygos įgyvendinamas projektas One Team tęsiasi 2 mėnesius. Iš viso suorganizuoti 8 projekto dalyvių susitikimai. Eurolygos inicijuotame ir visų Eurolygos bei Europos taurės klubų vykusiame projekte iš viso jau dalyvavo per 14 000 žmonių iš 40 šalių.